Taigi šiandieną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje vienerios rungtynės. Šiauliečiai susitinka su Klaipėdos Neptūno krepšininkais. Na, laukia tokios įdomios rungtynės, bent jau to norėtųsi. Visgi, na, Klaipėdos Neptūnas dabar pakilime užima antrąją vietą turnyrinėje lentelėje. Sėdo gatas klubi treniruotėse. Vaitkus dar kartą aštriai laužė iki galo. Šiauliečiai Vaitkus perdavimas 2+1. Pasiima Antanas Udrio poziciją, žaidžia Grantas Masiulis, rungtyniauja sunkiuoju kraštu. Iš viršaus Gytis Masiulis puikiai pamatė įbaudos aikštelę. Vėlinkis žaidė gerai. Kol kas tai nėra taisyklės laužimas. Gytis Masiulis, 3 taškai. Jis yra Udrės. Elas Tyveris. Simas Davytas. Oi, Kurbalonas gynyboje. Kurbalono pagalba. Laikė po 2-3 taškius. Jeigu neklystu, dabar paskutinė atkarpa yra 10-0. Neptūno naudai buvo 11-4. Rungtynių pradžioje Evaldas Šaulys apgauna Tomą Delininkaitį. Viečiai ketvirtas prarastas kamuolys. Čia neišgaudyti žmonės gynyboje. Ką tik buvo paprašyta minutės pertraukėlės vaizdai. Šaulys. Pataiko irgi. Išti kamuolį įbaudos aikštelę, tačiau nusprendė sužaisti vienas. O, Gytis Masiulis pabėga. Šiauliai. Na, čia pamantė sužaisti solidžiai, nepavyko. Šiauliai kontratakoje Lukašiūnas su Vyverio pražanga. Bandyti sužaist 2-2. Ir geras perdamas vėluoja Vyverio pagalba. Vienas buvo tas kamuolys, šį kartą puolime. Sekundės prireikia Tomui Delininkaičiui. Čia iki galo sužaidęs Osvaldas Solisevičius. Dar tikrai Neptūno krepšininkas. Trečią bloką. Gauna varžovai. Antanas Udras gali pataikyti iš toli. Pasisiūlo dešinėje, metą priverstinai. Ir Masiulis pataiso. Osvaldo mesta kamuolį. Gyčiui Masiuliui. Iš distancijos. Vienas prieš keturi. Tai suprasanga. Ojojoj. Vienas prieš keturis. Vaidu bus. Teisėjai priėmė sprendimą. Olisevičius. 2+1. Gytis Masiulis. Ir vėl. Vėl pasisekė dar kartą šiauliečiams. Geras pikentrolas. Gytis Masiulis nespėjo sugaudyti tarpį. Jis kol kas pelnė 4 taškus ir nepataikė nei vieno 3 taškio. Grantas iš viršaus. Nepadeda nieks Benui Griciūnui. Norės reabilituotis dabar Griciūnas. Taip ir yra. 2+1. Kažką panašaus gyba. Na, Šiauliai artėja prie savo įprasto taškų vidurkio. Opa! Gal to nepasieks. Jis nekai žino, Antanas Udras. Vaškosi gailis. Iš fantastikos ryties. Jie žais labai labai atsargiai. Geras perdėmas. Bauganas. Tampa paskutiniuoju Šiaulių krepšininkų pelniusių taškus. Šiaulius matėme šiandieną ne vieną tokį epizodą. Šį kartą gailis metą iš toli ir pataiko Deividas gailius. Meistriškumas. 2.45. Lieka iki ketvirto kėlinio pabaigos. Saldainiuką gauna Lukašiūnas. Vienas Griciūnas, atsiprašau. Vyveris, ne. Visgi pasiima kamuolį Vyveris. Ore ieško Granto ir jį radęs. Didina pranašumą iki 4. 4 taškai skiria komandas. Fizinė kondicija dabar jau perimetro žaidėja. Renkasi Kailas Vyveris. Perimetė pro šalį. Dabar vėl derinys Lukašiūnui. Jis pataiko. Fantastiška tritaškį ir Šiauliai. Matyt kisėlį, bet čia Grantas atsiveda žmogų. Lysta Neptūnas, Baulenas. Iš viršaus. Maksvyčio atsakomoje minutės. Petraukėlė 5-0. Trūktelėjo Šiauliai. Įsveikti, nespėjo atlikti keitimo. Čia Slavinskas atstato pusiausvyrą. Lukašiūnas gauna bloką. Viskas. Klaipėdos Neptūnas pateisina favorito statusą. Nu ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.